Sveiki, turėdami savo interneto svetainę ir negeneruoti iš jos pajamų, kad ir su Google AdSense, tai sutikite daugiau negu aplaidumas. Kas yra žinotina generuojant pajamas su Google AdSense? Tikrai nebereikia testuoti reklaminių blokų, tai yra tiek pritestuota ir tiek visokių yra darytų bandymų, kad papildomų bandymų tikrai nebereikia. Tam yra galinga programa, kuri analizuoja jūsų svetainę, siūlo naudingiausias padėtis reklaminiams blokams, spalvas, dydžius ir taip toliau. Čia yra trumpas aprašymas, kas yra reikalinga prieš paleidžiant Google AdSense reklaminius blokus. Kaip tai yra daroma, truputį aš supažindinsiu. Aš dabar paleidau savo svetainės analizę. Matot, programa mano svetainę analizuoja. Toliau pas mus viršuje atsirado lentelė, svetainė yra išanalizuota ir yra siūlomi reklaminiai blokai pagal dydžio, pagal spalvas, pagal dizainą ir naudingiausios padėtys mano svetainėje. Dabar mes matome mano svetainės titulinį puslapį. Aš jau truputį čia esu koregavęs. Žemiau mes matome tokius pliusiukus, tai yra vietos, į kurias yra siūloma įdėti reklaminį bloką, bet aš čia niekur nededu, o palieku pasiūlą reklaminių blokų. Matot, o čia vienas blokas bus dar žemiau. Ir palieku bloką pačioj apačioj. Toliau mes pasispaudžiam, kaip mūsų puslapiuose atrodys reklaminiai blokai. Viršutinį reklaminį bloką aš panaikinau, kadangi aš noriu, kad vartotojas pirmiausia matytų mano pavadinimą, mano siūlomas paslaugas, mano tekstus. Vėliau einam į apačią ir jau aš palieku šitą siūlomą reklaminį bloką. Toliau dar einam į apačią, ką siūlo mums daugiau. Siūlo daugiau mums padėčių, bet aš tikrai papildomai niekur nesirenku, o pilnai pasitikiu esamą programą. Jie tikrai išanalizuoja, kaip įsitikinau, geriausias padėtis. Ir dar vienas reklaminis blokas yra siūlomas apačioj. Žvilgtelėkim, ką mums siūlo šoniniai juostoj. Šoniniai juostoj siūlo dvi mums reklamas. Aš manau, kad čia tikrai gerai atrodytų šitas blokas, tuo labiau, kad čia yra tušti vieta. Man užpildys. Ir taip mes visą svetainę galim pasižiūrėti, kaip puslapiuose yra siūlomi reklaminiai blokai. Viršui, kaip matot, aš vėl turiu panaikinęs. Toliau eina puslapiuose iš karto po pavadinimo, aš jį palieku. Jūs taip pat savo svetainėje galite žvilgtelėti, tai yra labai greitai. Kai yra programa įdiegta, tai yra 10 minučių darbas per visą svetainę nustatyti reklaminius blokus. Tikrai yra klaidinga nuomonė, kad tai reikia įdėti 3 reklaminius blokus. Tai yra netiesa. Kiekvienam puslapį yra įdedami šitos programos blokai pagal esamą puslapį. Mano svetainėje yra 33 reklaminiai blokai. Kitose svetainėse galbūt pas jūs bus daugiau ar mažiau. Ir šita programa jau nustato pačius naudingiausius reklamos variantus. Aš sutinku su viskuo, ką man programa siūlo. Paspaudžiu išsaugoti. Pakeitimai svetainėje taikomi. Ir po kelių minučių man įsigalios tai, ką aš pasirinkau. Ką aš darau toliau? Aš turiu tokią programą, su kuria
Facebook'e aš reklamuoju savo svetainę. Su šita programa aš pasiekiu nežinau kiek, tūkstančiais vartotojų. Kaip tai veikia? Tai labai paprastai. Mano jau yra nustatyta reklama. Čia aš esu tik tai įdėjęs 3. Nustatęs, kad man įdėtų skelbimukus, kadangi aš noriu jums parodyti, kaip tai veikia. Jūs matėt, sakykime, įdėjot naują puslapį ar naują paslaugą, ar turit naują produktą, arba norit reklamuoti savo produktą. Mes galim paleisti vieną skelbimą, 2 arba 5 skelbimus. Šiuo atveju man nustatyta yra, kad aš galiu paleisti video ir man tai reikia pasispausti čia. Ir programa automatiškai siunčia tūkstančiams vartotojų mano reklamą. To jūs pamatysit, kaip tai suveiks. Matote. Skelbti įrašą ir programa paskelbė automatiškai šitą mano reklaminį tekstelį. Aš paspaudžiu pauzę, kadangi aš toliau nereklamuosiu. Ir matot, mano video jau yra įkeltas. Kadangi aš einu per Mozilla, o neturiu įdiegęs Flash plugino, man video nerodo čia. Bet tai nebėda, jums rodys, kadangi man reikalingi visi kompiuterio resursai, aš šito plugino nesu įsidiegęs. Toliau, ką aš galiu parodyti. Einam truputį į apačią. Jūs nustebsit, kiek vartotojų su šita programa aš pasiekiu. Žiūrėkite skaičius, ką čia rašo. Aš truputį skaičiavau, 20 grupių yra apie 100 000 vartotojų. Matot, kokie skaičiukai. Tai reiškia, su šita programėlė aš pasiekiu netoli 1 milijono vartotojų. Pas manęs yra daugiau kaip 300, nedaugiau, bet lygiai 317 grupių. Tie, kurie nori, kad profesionaliai įdiegtume šitą programėlę, reklamą Facebook, ir tie, kurie nori turėti pajamas iš Google AdWords, skambinkite, rašykite arba rašykite per mūsų kontaktus. Tiems, kuriems patiko mano video, nepamirškite paspausti laiką arba paprasčiausiai parašykite komentarą ar atsiliepimą. Tuo trumpą video ir baigiu. Iki sekančių susitikimų.